Sveiki. Kągi praėjusio pamokoje braižėme, prisiminkime, ką veikėme praėjusio pamokoje. Praėjusio pamokoje braižėme lekalą, nusibraižėme priekio ir nugaros lekalą. Štai aš jau vieną detalę nusikopijavau, kitą detalę išsikirpau iš pačio lekalo. Jeigu jūs norite, kad lekalą pasilikti kitiem gaminiam, kad nereikėtų dar kartą braižyti, dar kartą konstruoti, matuoti, tuomet jūs kopijuokite iš karto dvi detalės, tai yra priekinė ir nugarinė ant atskiro popieriaus. Tuomet jau lekalo nekarpykite, o tiesiog pasidėkite jį saugojimui ir tada sekantį kartą jums reiks jį įsitraukti ir perpiešti, galbūt net pamodeliuoti galėsite, ar pailginti, patrumpinti, paplatinti. Ką dabar darome toliau? Dabar pasižiūrime į lekalą keletas svarbių vietų, kurias turi būti atkreiptas dėmesys ir tada tuomet jau galėsime ir kirpti iš audinio. Dabar tiek priekiniai detaliai, taip, čia yra priekinė detalė, tiek nugarinė detalė, taip, priekinė nuo nugarinė detalė skiriasi tik tai kaklo išėma, nes jos visiškai vienodos, na, šiek tiek dar priekiniai detaliai yra peties linija truputėlį aukščiau. Dabar, kas turi būti pažymėta lekale ir į ką svarbu atkreipti dėmesį. Taigi, matote, čia yra liemens linija, mes ją braižėme, taip pat šitą liemens liniją, taip pat aš pažymėjau štai šone, ją turite pasižymėti abiejose detalėse, nes kaip kirpsime, mes pasižymėsime į kirptukais. Dabar gaminio pati apačia. Dabar aš pasidariau, gaminio apačiai atlenkimui pridėti kokius 3 cm, bet aš pasižiūrėjau, kad mano, na, nuo liemens linijos iki gaminio pabaigos pakankamai ilga detalė, tai aš tiesiog nepridėjau 3 cm, o jau iš pačio gaminio, vat, pasižymėjau, atlenksiu 3 cm ir manau, kad gaminys sutrumpės ir, na, noriu, kad jis būtų šiek tiek trumpesnis. Dabar, ką reikia atkreipti dėmesį, kai jūs jau norite atlenkimo tą liniją nusibriežti, ar iš to pačio, ar atskirą, turite, štai matote, vat, jeigu pasižiūrėsite štai čia, matote, eina toksai truputėlį sumažėjimas šitos linijos į tą pusę. Tai jūs turite, kada pridedate, žiūrėkite, ar jūsų štai paskui atlenkite, kada jau pridėjote centimetrus, užlaidą padarėte, atlenkite ir pasižiūrėkite, ar štai čia viskas sutampa. Nes kartais gali būti, kad čia gali trūkti, kartais gali būti, kad čia yra per daug, jeigu šita linija nėra tiesi. Nes tada jums tiesiog, jeigu bus šita, kur užlenksime gaminio vidų, jeigu šita vieta bus per plati, tada jums garbanosis viduje ir nepavyks gražiai atlenkti. Jeigu šita vieta bus per trumpa, trūks truputėlį, tai kada susiūsime, tada, na, tiesiog jums irgi tada tems gaminį ir negalėsite gaminio apačią tems, irgi negalėsite gražiai gaminio apačios sutvarkyti. Taigi šitą vietą atkreipkite dėmesį, va štai ir palikau truputėlį, matote, mano gaminys dabar, jisai kaip ir buvo nupiešta linija, taip jinai ją apačią ir platėja. Aš tą platėjimą dabar ir palikau, bet ką aš turiu padaryti, aš atsilenkiau tos 3 cm ir žiūriu. Štai matote, vat, štai tas galiukas, kurį rodžiau ir kurį pasilyginau ir kurį reikia nukirpti. Kad paskui, nes matote, jeigu aš susiūsiu iš vienos detalės, iš kitos, mano tiesiog bus per daug pas mane audinio ir tada jau vidinė pusė negražiai gulės. Na, aišku, labai nedidelis kiekis, jeigu čia toksai trikotažas pasitempia, galbūt tokio nedidelio štai gabalėlio tiesiog ir nepajaustume. Bet jeigu pas jūs galbūt kitaip nubraižyta, jeigu į vieną pusę ir į kitą pusę daugiau, tada jau negerai. Dabar štai čia, štai šioje vietoje, taip, va, žiūrėkite, kad nebūtų
ta linija kažkaip taip greitai nenueitų ar dar kažkaip, kad nebūtų, nes tada tiesiog na, gražiai nesusisiūs. Tas kampas čia šiek tiek turėtų būti, nors truputėlį turėtų būti status pats kampas, kad nebūtų jisai kažkaip į tą pusę įsikišęs. Štai šitas kampukas turėtų būti visiškai status. Tada gražiai susijungs detalės. Taigi, apačią pasižiūrėjome, liemens liniją pasižymėjome dabar dėl rankovės. Štai. Aš jau iškirpau, rankoviai uždėjau 1,5 cm užlaidą, bet irgi atkreipkite dėmesį, matote, toksai snapukas yra. O tas snapukas yra tam, kad kai aš užlenksiu, kai aš neisiu atlenkti, reikia, kad man detalė neliktų kaboti ore. Jeigu aš to snapuko nepadaryčiau, štai mano užlenkimas nesusijungtų su visu gaminiu ir tiesiog na, ta detalė kažkur tai liktų kabėti apačioje. Tad visą laiką, ką reikia daryti, kai detalės yra apačios netiesios, kažkaip gaubta, kaip visą tai padaryti. Aš štai dabar palikau neiškirptą tą vietą. Na, atidėjau 3 ar 2,5 cm, dabar pamažinsiu iki 1,5 cm, nes kad vienodai kiek anoje detalėje buvo. Iš pradžių galvojau atidėti daugiau, bet pas mane audinys pakankamai storas, tai paskui tiesiog keletą kartų, jeigu užlenksiu, bus nelabai gražu. Taip, nusibrėžiu liniją. Ir štai matote, dabar ką reikia daryti. Dabar tiesiog, kur bus lenkimo linija, tą vietą paimkite ir užlenkite. Va, štai čia bus lenkimo linija. Į šitą liniją, kur antra, kad jums čia gal nemaišyto, aš ją net užbrauksiu čia. Jinai mums nereikalinga. Taip, mūsų linija yra šita. Tiesiog užlenkiu ir tada ką aš dabar darau. Tada apverčiu iš detalės pusės ir tiesiog išsikerpu. Štai čia viršuje aš kerpu uždėjusi 0,5 cm siūlę. Mano overlockas turi 0,5 cm siūlio, jūs pasimatuokite, kokio pločio siūna jūsų overlocko siūlį. Jeigu šitas visas siūlės siūsite ne overlocku, tada, kaip sakiau, palikite šiek tiek daugiau, 1,5 cm, kad galėtumėt laisviau siūti ir nukirpti. Dabar, štai matot, štai čia aš užlenkiau, taip, ir dabar aš galiu jau šitą vietą iškirpti. Ir dabar atlenkiu ir dabar nusikerpu. Štai šitą vietą ir štai šioje vietoje matote ir gaunasi tasai snapelis, kuris tiesiog gražiai prisijungs prie detalės ir neliks kaboti ore. Dabar apie užlaidą siūlėm dar. Štai čia uždėjau 0,5 cm užlaidą siūlį, nes nenoriu, kad sumažėtų kaklo išėma, nes jeigu aš neuždėsiu siūsis, na visa rankovė pasikels, šitos vietos aš mažinti nenoriu, tai tiesiog ir palikau, tiesiog nepalikau, o uždėjau 0,5 cm išėma. Dabar štai čia šone gaminio aš užlaidų siūlėm nepalikau. Pasižiūrėjau, kad pakankamai užtenka vietos, tad tiesiog ir dar norėčiau truputėlį ir norėjau pasiaurinti ir tuomet aš čia užlaidų siūlėm neuždėjau. Dabar dar, kaip aš sakiau, pasižiūrėjau, kad man na, norėčiau, kad būtų siauriau ir už tai užlaidų siūlėm nedėjau. Tai dabar dar jūs vis tiek prieš kerpant iš audinio dar pasimatuokite. Ar per juosmenį viskas gerai? Tiesiog pamatinkite per juosmens liniją, pamatuojate. Štai čia, kiek yra centimetrų, na, pas mane yra, galima sakyti, 22. Ir kadangi čia yra ketvirtis detalės, padauginam iš 4 ir tiesiog su ta centimetrinė juostele mes
Tada galite atsidėti, koks jūsų, kokį mes čia turėsim gaminio plotį pasiskaičiuom, arba tiesiog net apsijuosi centrimetrinė juostelė juosmenį ir matote, kiek yra laisvumo, ar dar norite pasiaurinti, ar dar norite, galite ir paplatinti. Jeigu, kaip minėjau, čia šita linija negali būti kažkokia labai, na, tiesiog mes jau aną kartą mokėmės, negali būti kažkokia tokia, taip, jinai turi labai švelniai banguotai keliauti, kad viskas gražiai sugultų. Dabar, jeigu norite, pavyzdžiui, na, iškirpote lekalą ir pamatėte, kad jum yra per siaura čia, na, norėtumėt plačiau, o galbūt pagalvojate, kad tiesiai galite daryti, tai tiesiog, ką jums reikia daryti, pasiimti gabalėlį kokį popieriaus, na, čia truputėlį per trumpas, bet aš tiesiog jums parodysiu principą, prisiklijuojate popieriaus, taip, reikėtų prisiklijuoti, štai per visą ilgį popieriaus, ir tada, kai prisiklijuojate popieriaus, galite ir štai čia, ir tiesiog galite, va, tiesiog paplatinti. Kiek jūs norite, galite štai paplatinti, tik jeigu jau padarėte ant vienos detalės, būtinai tą patį padarykite ant kitos detalės. Dabar klubai, štai jeigu jūsų maikutė, palaidinė yra šiek tiek ilgesnė ir turite pasimatuoti, ar jinai per klubus gerai, na, jum bus, ar nebus per didelė, tad irgi turite paimti. Tai čia uždėkite centimetrinę juostelę, irgi pamatuojate, koks yra atstumas. Irgi padauginate iš 4 ir centimetrinę juostelę apsijuosite ant klubų. Užsidedate ir irgi matote, ar viskas tvarkoje, ar jums užtenka, ar ne per daug, ar ne per mažai. Ir vėlgi, jeigu pas jūs, pavyzdžiui, irgi galite pasikoreguoti, tada jeigu pas jūs, pavyzdžiui, yra talijos linija, na, yra pilvukas, ir klubai yra siauri, tai pas jūs ta linija nebus tokia išgaubta. Pas jūs jau tada tiesiog nuo talijos gali ta linija būti ir tiesi. Jau braižykite tiesiog pagal savo figūros, na, tą kompoziciją vadinamą, kad gautųsi gražiai ir jum tinkamai. Nes jeigu pas jūs nepieškite tos linijos, jeigu, nes tada, na, tiesiog tada šitoj vietoj, jeigu pas jūs yra štai talija ir yra pilvukas, yra platu, tai jeigu jūs dar išimsite šitaip, tai pas jūs šitoje vietoje trūks audinio, temsis audinys ir tada, na, gaminys lips tiesiog ant pilvo ir bus negražu.